atsimenu dar Facebooką, susikūriau gal kai 7 man metai buvo ir mano pirmas postas buvo kažką apie Manchester United parašiau 7 metų. Tie skirtumai jau jaučias, tai visų pirma pats požiūris žaidėjui ir profesionalai, kiekvienas varžybas visą save atiduoda. Aišku, yra profesionalumas, talento lygis kitoks, fiziškumas, greitis. Iš tikrųjų labai daug skiriasi palyginus tas dvi lygas, tai negalvau, kad bus toks skirtumas. Aišku, ir nacionalinė krepšinio lyga yra labai daug gerų žaidėjų ir komandų, bet čia tikrai ir greitis, ir fiziniai duomenys, fiziškumas tų žaidėjų, tai tikrai skiriasi. Tai išskirčiau vyresnius gal žaidėjus ir vis tiek ir iš užsienį atvykusius, tai iš pirma Arnas, aišku, komandos kapitonas, tikrai būna ir duoda velnių, būna ir patarimų duoda gerų. Taip pat, aišku, norisi iš Andrew kuo daugiau išmokti, nes tokią patirtį kaupia žaidėjas, tai tikrai stengiuosi kiekvieną judesį ir pertreniruotis ir mokytis iš jo. Šiaip iš esmės visi komandai, kol kas rūbiniai, tikrai atmosfera labai gera. Visi kažką man patarė, visi kažkiek duoda, visi draugiškai sutariam, tai kol kas tik geriai atsirapimai. Iš tikrųjų gan gerai, nes nėra tokio, nežinau, tokios... Yra nemažai to laisvo žaidimo, ką aš ir žaidžiau ir anksčiau, ir kai turiu kamuolį, galiu tos sprendimus priminėti, tai iš tikrųjų ta filosofija tikrai nėra kažkokia super sudėtinga, vis tiek yra kažkiek įstatomi ir jiemų žaidėjai, bet to pačiu ir gali kurti, gali pats daryti, užbaiginėti atakas, tai iš tikrųjų vis tiek, jinai yra kažkiek kitokia, kažkiek sudėtingesnė, bet man asmeniškai, manau, tinkanti mano žaidimo stiliui. Nežinau, nepasakyčiau, kad labai jaučias. Būna ten, aišku, blogai sužaidi, gauni ten gal daugiau ten to blogo dėmesio, bet kažkaip tiesiog darai savo ir viskas. Atvirkščiai reikia džiaugtis, kad turiu žmogų artimoje aplinkoje, kuris gali tiek padėti ir patarti, kažkaip nelabai jaučiasi, jeigu jausiasi, tai nekreipčiau dėmesio. Jo, dažniausiai tai patarimų, tų velnių aišku būna, bet tiesiog pasako, ne tai, kad ten kažkaip piksų tonų, tiesiog paaiškina klaidas, kad aš žinočiau ir viskas, bet tų patarimų tikrai būna ir džiugos. Ačiū jums, kad žiūrėjote ir nepamirškite paspausti subscribe.